Sveiki, šiandien važiuoju pas Tautvydą į Kidulius. Varysim pirk žieminių rapsų. Štai, Tautvydas laukia manęs jau. Savo butkiai. Sveiks, Tautvi! Labas, Ignai. Atvežiu malaus. Ačiū labai. Bet ne alkoholinį. Tai tiks. Mačiau biškį, žinai, ne jauku prie kamerus, bet tai čia niekur nekelsi, ne? Ne. A, tai gerai, gerai. Gali filmuoti. Va, pastavę. Duokį mapą filmuoti. Pastavę, netgi čia Anglijoje išpaišyta. Matai, jis įkignų bemvas geresis. Ką? Tu per čia užpildai? Jo. Pas mane tai ten padaryt. Bet pas tai iš kart į pačką pro viršų. Ir nuai, tai gerai. Tai čia filtras tik tais vienas, pas mane du stovi. Čia va pasimiau chemiją jau. Vandenį susipyrau, tai va tik reikės į laukai važiuosim ir susipirsim chemiją. Ai, tvarkinkai. Nu tai žinai, kaip pagal įstatymus viską. Negali namimai išveikti. Bet pas tai sound kontrolas tik tai rodo, kiek pritraukia, ne? Jo. Skaičius. Tik skaičius. Neuždarinėjai siurbliuką. Ne. Nes kaip tau uždarys, jeigu aš pats per siurbliuką per kelią eidžiu. Kiek ar kliūdžio dyras? 1.55 plus čipas. Plus čipas, jo. Kiek čipas dadeda? Nežinau, gal kuoja 1.75 dabar. Tautis prie laukų jau pinigus mėto. Netyčia. Nu, papasakokite augimo technologiją visą. Ne, pasakau, sutinkiu. Sakyk, kad nesakysiu. Čia daug jis iššakojo. Nu. Pas mane tokie ne. Tavo aukštesni. Daug aukštesni. Kur? Čia rimas įtų, nu. Kur? Bet kuriai pas mane anksčiau jie pražydų. Šalčiau gal buvo? Čia pažiūrėkime, matai, kiek anksčiai. Eik, pas mane, ta prasme. Pas mane rapsai yra iki pilvo, va taip. Pristatys šiuliu kiek. Kiek sinuosiu. Tu daugiau jaučiu kurus. Nu, nors. Nu, da, nežinėt. Šiaip tai, ta prasme, nu, rapsų derlingumas nuo aukščių nepriklauso. Ne. Bet pas tave ir šalnų gavę, va, irgi. Viduriniai. Čia nupraštų švitis, bet matai, va, pažiūrėk, čia kur važiuota technologinė, vien skis nusilaužės, matai ir. O pas mane tai elniai arba stirnos apgraužė. Ne. Apsivizduoji. Va taip va. Taip va prieėjus ir va taip va nukandė, va taip va. Tų vidurinių, centrinių nėra. Viskas nukandžiot. Nu čia jis matai, va šis, kai vietos turi, tai šakojas, bet ne visi tokie. Nu pasėjo daug anksčiau viskas. Tai pasveiki, kai skaitykiau, bus jau tokio, ta prasme, jau išdėjimas. Taigi, turėtų būti panašus, gal ne? Nu. Turėtų bent jau taip būti. Ai, ne, buvo, kad jas tirma. Ai, čia gyvena, ne, pas tai? Iš tai jau nupurkšti yra. Bet, na, irgi žiedlapiai nėra taip, kad labai birtų. Bet kaip ir jis bus apsauga. Nu. Jo, pavyzdžiui, čia užėk jau byra. Rapsų žiedai tik tai virš. Skokai jų čia turi būti. Vis laikinti. Bet irgi va pašalus yra pas ta. Čia gavot ir šalnos. Kai anksčiau okai. Tai visi gavo. Nu, ir va stiebai pažįsti biškinė. Normaliai. Čia žyk, pavyzdžiui, būčiau vadybininks, ane? Nu. Tarkim, sakyma, man reiktų parduot ką nors, ane, kokite inputą. Ja. Nu, sakyčiau, čia stiebalužiui, viskas ja, reikia ja. Purkšnai, bet padlapą, žiūrėk, paskui nulupi tą lapą, pavyzdžiui. Da, vieną lapą nulupi. Žiūrėk, bet čia rimtai stiebalužiui. Ei, bet čia rimtai. Žiūrėk, da, vieną lapą nulupsiu. Nu, da, vieną nulupi.
Pala. Ir jau pardavėjai. Žiūrėk, nėra tai balų. Ir nebėra. Nu, tai viskas. Taip. Taip, kad nereikia visada pasitikėti ir konsultantais. Reikia viską savo galvo galvoti. Taip. Čia žinai, kas buvo? Čia buvo mišinys darytas augimo reguliatorius su herbicidu. Mhm. Ir prieš tas šalnas, čia balandžių pradžių, žinai. Ja. Bet realiai, kiek aš pasibėjau, tai tas prieš šalnas, tas važiavimas, nu jis sutrumpintai daugiausiai, ta prasme, bet naudos kiek tai nežinau. Paskui dar šalnas patrumpina irgi gerai. Nu. Nu, šia nuo ligų, tai man atrodo, tiesiog lauksiu vėliavinių lapų ir kažką... Dar nedavai? Ne, nieko. Šis kovas, tai balužį buvo, bet va, išgydžiau. Taip lengvai viskas būtų. Na, aišku, čia yra ant tapatinių lapų, yra tų ligų, ja. Bet kol jį nepersimės ant viršutinių lapų, tai aš tikrai nieko nedarysiu. Aš, pavyzdžiui, pernai metais, taigi, nu, irgi buvo sausas, ant vėliavinių lapų uždėjau Alatus era. Ir man labai viskas gerai buvo, tai aš manau, kad šiais metais irgi tą patį darysiu. Galime užnyti? Taip, galima. Duris. Trenktau stipriau kaip visur ir visada. Nu, bandyk įsitaisyti patogiai, kaip šito išėjęs. Nu, ant tų orų pagalbių, tai taip, nu, delakėtų. Padirsta. Jo, jo, jo. Aš irgi dabar žiūriu, kad čia... Regbiškai gal atsargiai. Nu jo, įdomiai vairu. Jinai šiaip nu tokia, va, šitai, va, visaip, žinai, nu, nėra, kad labai... Kad labai taip, žinai, stabiliai atrodytų, aišku, čia viskas normaliai, bet... Taip biškai baugiai kartais būna. Įprast reikia. Ypač, žinai, į lauką, kai važiuoja, jeigu koks išmetimas būna, taip, taip, tūkšt. Blemba, didelis skirtumas. 5 metų, tai žiauri. Čia realiai ta komplektacija, tai jau viena tų pilnesnių. Jo, jo. Ne, tai aišku, reikia visada pilnai svažiuoti jam tris, nes kitaip. Taip, ne. Biškis mažins kartu. Ne, bet reikia ant 3,5 važiuoti. Bet man tramdai neužtėjom. Čia daug hektarų bus kartu? Hmm? Čia daug turi? Ne, čia 6,5, paskui 12,5 dar važiuosim į kitą plotą ir dar du prie to kitų plotų prie pat. Čia į tuos, kur... Paskui lygiai 20 hektarų dabar reikia nupirkti ir viskas. Čia į tuos, kur mes įjom? Taip. Kur valgėme, ne tuose laukuose? Taip. Ar kaip tu pasidarės, aš taip apmantą laikau? Čia žyvėtų. O čia gali nusistatinėjai ką nori, ne? Jo, bet jau čia kai buvo nusatyta, tai taip ir... Reikės. Nes išmaukojus. Ainu, vis pilt. Panus. Va, mano va tokie raps. Vat pas Tautvydą yra 4 davikliai, vienas čia, kitas dar tenais. Tai šitie du ima vidurkį ir netaip kyla, jeigu toj vietoj bus pagulė. Tai jos nekyla, pas man jeigu po daviklio atsiranda kliūtis iš karto, leidžia žemyn, kad leistus ir... Nu, nėra toks idealus kopijavimas. Gauti.
Visos apsaugos priemonės yra užsidedamos. Nu, beveik visos. Visar to tu, per koroną. Čia nuo koronos. Apsisaugo. Va, jau tu dangteliai pas mane. Dar ne pabaiga. Šakės. Čia irgi taikyta juostinė technologija. Čia dirba labai sunki, čia nebėdavo. Vidutinių sunkumų priemonės, gal net sunkus priemonės gali būti. Ta pusė. Ja. Aš, pavyzdžiui, jeigu būčiau susiaręs ir sijęs tradiciškai, tai čia jaučiama iš vis nieko nebūti išdygi. Gal ir būtų, bet... Tai atsimini, kai įsijom. Čia iš vis, mes kiek pala centimetrų dirbom? 2.5 kažkur. 2.5 pas tave kažkur. Giliau leidom. Tai tu tas traktoriuks reikia ką veikti? Čia. Nu, tas 3.5 tai čia. Jo. Reumoja jau. Dėl to, nes čia dirbau žinai sunkus, tai čia. Žinau, ką kliši. Dabar kliši. Čia ne jums dabar, čia biškai ar arti technologiją. Nežinau. Žinai, kai technologiją atstavo. Na jo. Kaip tu čia sukės dabar ant 10, ne? 10 kilometrų nieko. Visi jo, aš tai žiūrėjau gerai kopijuoja. Nu, nelabai. Nu, čia tie pa... Ne, šiaip jau gerai. Da, mažiau žygiai. Bet gerai nusipuoju. Viskas, ačiū, kad žiūrėjot. Būtinai paspauskit patinka ir užsiprenumeruokit mano kanalą. Ačiū ir iki.